Šiandien mes su jumis pagaminsime viral šokoladą. Nu, pabandysim pagaminti. Šiaip tai receptas nėra labai sunkus, dėl to ir sugalvoju filmuoti šitą video. Jeigu būtų kažkoks sunkesnis, tai tikrai nedaryčiau. Kas galbūt buvo sunkiausia, tai rasti vieną ingredientą. Kataifi tešla, jeigu teisyklingai pasakiau. Tai yra tokia tešla, kur mat labai tokia pasmulginti, tokia kaip makarončiai tokia. Ir labai mažai kur ją galime rasti. Turim šokoladą, aišku, kuris jau kažkaip jau įtartinai atidarytas. Vakar Silvę palikau kartu su šokoladu, tai aišku, nu, vieną paliksiu, tai ir nebus. Toliau turim pistacijų kremas, irgi blemba brangokas. Gal ir lengvas receptas, bet brangus, bet galbūt labai skanus. Visi, kurie gamino šitą šokoladą, sakė, nu, žiauriai skanus. Nu, tai dėl to ir vadinsi viral. Ir turim tokias šokolado formelės, paėmiau, žinai, tokį dizainą ir dar va tokį. Bijojau, kad neužteks mums gylio šitoje formeliai, tai dėl to pasiėmiau dvi. Suklijuosim ir turėtų gautis gražus šokoladas. Žodžiu, einam į virtuvę. Tai visų pirma, ką mums reikia padaryti, tai paragauti ingredientus, kuriuos nupirkom, kad patikrint, ar jie yra geri. Neblogi. Pistacijų kremas. Reiktų. Man nėra nei vieno maisto, kuris yra su pistacijų kremu ir būtų neskanus. Beria kaip skanu. Šiaip, kad gauti šią tešlą, turėjau eiti įsigyti specialią kortelę, kurie skirta įmonėms ir tada galėjau įeiti į parduotuvę ir nusipirkti. Bet galite ir internetu užsiskirti, tiesiog viskas. Gerai, kur mūsų keptuvė? Taip, dabar ant keptuvės turim apskrūdint mūsų kataifi tešlą. Nežinau, ar taip tarsi kataifi, kataifi, katai, kaitasiusi, kapapufi. Įjungiam kaitlindę ant mažos ugnies, pavyzdžiui, ant penketuko. Gerai, tik tais neįsivizduoju, ant ko mums skrūdinti. Taip, ta prasme, ant aliejaus, ar čia reiktų kažką special? Jeigu kažkas man tik galėtų padėti. Dedam kataifi tešlą į... Ai, reikia dar susmulkinti, sakoma. Susmulkinom, einam brūzdinti. Kol skrūdinam tešlą, galim išlydyti šokoladą. Kol skrūdinam šokoladą, galim išlydyti šokoladą. What? Kai tais laikais tai padariau su Silvė. Išlydžiau jos širdį. Dėl humoro reikia dar padirbėti. Įpilam į puodą vandens. Pastatom virt. Dabar reikia mums surasti bliudelį kokį, kur mes įdėsim šokoladą. Nežinau, mačiau. Tas nesproks. Pala, tik mes šitą galim jį paimti. Gerai, kaip ten mūsų tešla? Kažkaip jinai negauna reikiamos spalvos. Turi būti tokia apskrūdusi, žinai, skani, žinai. Gerai, šokoladas. Kur šokoladas? Šokoladą iš tikrųjų galite pasirinkti bet kokį. Nesvarbu. Aš pasirinkau pienišką. Nu, nes skaniausias. Sudedam viską į bliudelį. Galim realiai jau ir statyti. Tegul lydosi mūsų šokoladas. O žinot, dar kas persikėlė į kitą mėnesį? Tai kad nieko nebuvo apie tai, net jokios užuominos. Galvojau, taip nu, galvoju, kažkaip kreitį pasakysiu, žinai. Nu, tai kitą kartą geriau galvoju. Tai man dabar pasakyt ar laukti? Nu tai kalbėk jau, jeigu pradėjai. Gerai. Nebijok, jeigu neišnaudoji visų pildi gigabaitų, kadangi dabar tie gigabaitai, kurių neišnaudoji, persikėlė į kitą mėnesį. Galėsi naudotis ten, kitam mėnesį. Jo, tai turėsi belė kiek daug gigabaitų. Šokoladui dar reikia porą minučių, o mūsų tešla jau paruošta. Ją jau galim dėti į dubinį kartu su pistacijų kremu ir viską sumaišyti, kad gautųsi vientisa masė. Dedam pistacijų kremo, viską sumaišom. Tokia masė pas mus gavosi. Žiauriai šiaip skanu. Žiauriai crunchy, žiauriai skanu. Neįsivaizduoju, koks skanu šokoladas turėtų gautis. Karštą truputėlį. Paimsim pirštinį ir dabar mum reikia tą šokoladą atsargiai pilt į formelės, kad susidarytų tas toks pirmas sluoksnis. Nereikia mum dabar pilti jo daug, tiesiog užpildyti tą formelę reiktų. Nes po to mes ant viršaus dar dėsim mūsų tą įdarą ir po to ant viršaus ir vėl užpilsim šokoladą. Sunku čia ir daryt gerai ir dar jum kažką filmuot, komentuot. Pasirodo, ne pistacijų kremo per mažai paėmiau, o šokolado pačio.
Va, taip atrodo tas pirmas sluoksnis. Likusį šokoladą padėjom ant jau išjungtos kaitlintės, kad nesustinktų, nes mums dar jo prireiks. Tai dabar šitą dedam į šaldytuvą 10 minučių. Gerai, praėjo truputėlį daugiau negu 10 minučių. Kiam galime užtraukti mūsų šokoladą. Viskas gražiai sustingo, dabar ką mums reikia padaryti. Paimam pistacijų kremą, įdedam. Iškrauti burną, vis tiek biškį per daug padariau. Taip gražiai paskirstom po visą paviršių. Nu, žinokit, šitą pistacijų tekstūrą, kuri mums gavosi. Džiauri skani. Taip gavosi pas mus, dabar mums reikia viską užpilt šokoladu. Tikėkimės gilio mums užteks, kaip ir šokolado. Jeigu ne, tai paimsim kitą formelę ir tiesiog priklijuosim ant viršaus. Gerai, viskas liejasi per kraštus, forma negraži iš kitos pusės. Bandom dabar dėti šitą formelę ir tikėkimės, kad gausis gražiai. Žiauriai bijau viską sugadinti. Iš tikrųjų dabar nežinau, ką daryti, kadangi išsiliejo truputėlį iš šonų. Tai ar greitai dėti viską į šaldytuvą, ar reikia kažkom prispaust, ar nežinau, atnešiau tokius pinsus, gal tiesiog iš kraštuvo tai va pritvirtint ir bus gerai, nežinau, bandom. Biški panika, minimaliai panika, bet nieko tokio. Nes reikia viską greit daryti, nes gali sugadinti viską. Gerai, nieko nepabėgiu su šitais sektukais, tiesiog dedam į šaldytuvą ir žiūrėsim, kas gausis. Ir dabar jau truputėlį reikės ilgiau palaukti, pagal instrukciją tai 2 valandas. Tai netrukus grįšim. Praėjo 2 valandas lygiai. Atidarom šaldytuvą ir žiūrim, kaipgi mums gavosi tas šokoladas. Aha. Nešam į svetainę. Gerai, metas daryti revylą. Bandom nulupti viršų. Baisu viskas sugadint. Tiek darbo įdėt. What? Nu, kraštukai nelabai gražus, bet, žiūrėkit. Aš moku daryti šokoladą. Žiūrėkit, kaip gavosi viena pusė. Sakyčiau, visai neblogai. Gal atpjaunam tos kraštukus, kad gražiau atrodytų. Dabar jau galim atlupti kitą dalį. Šiaip keista būtų, jeigu būtų neskanus šokoladus. Tai ką, bandom laužti ir ragaujam. Žiauriai grančia tekstūra. Labai skanu. Čia yra skaniausias šokoladas, kurį aš esu ragavęs. Žiauriai skanu. 10 iš 10. Tikrai labai skanu. Labai skanu, žiauriai skanu. Jeigu ir jūs norit pagaminti tokį viral Dubai chocolate, žinot ką daryt, taipogi žinot ką reikia daryt su subscribe mygtuku. Jeigu kažkas nesate prenumeravę, pauskit prenumeruoti. Komentuokit, ar jums patiko šitas video, laikinkit ir sutiksime jau kitam man video. Iki.